Labadiena, aš esu Dovilas Petkus, Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekos kultūrinės veiklos specialistas ir šiandien norėčiau jūs pakviesti pasikalbėti apie mūsų naujausią parodą politinės komunikacijos raida lankstinukose nuo 90-ųjų iki mūsų dienų. Nuo seno rinkiminiai demokratijoje yra žinoma, kad labai svarbu yra ne tik tai, ką tu sakai, bet ir kaip tu tai sakai. Na, o ypač, kuomet gyvename masinės informacijos laikotarpyje ir rinkėjams dažniausiai, na, pernelyg neįdomu yra domėtis politinėmis aktualijomis, nes jie ir taip turi daugybę reikalų ar daugybę kitų informacijos šaltinių, šitas dėmesio atkreipimo dalykas rinkimuose tampa vis aktualesnis. Lietuva, kaip žinia, 50-mečius nebuvo demokratiška, tačiau prieš 30 metų, vėl atgausi nepriklausomybę ir demokratiją, Lietuva vėl pradėjo vystytis šita rinkimų prasme. Na ir vėl visos politinės technologijos tapo aktualios Lietuvoje. Reikia pasakyti, kad per šitus 30-mečius, lygiai taip pat kaip vystėsi mūsų valstybė, taip pat vystėsi ir mūsų politinės technologijos, mūsų politinė reklama. Ir būtent Lietuvos mokslo akademijos Vrublevskių bibliotekoje yra saugoma per 200 pavyzdžių lankstinukų, ypatingai iš 90-ųjų arba ankstyvųjų 2000-ųjų laikotarpio leidžiančio išsamei susipažinti su to meto egzistavusią politinę komunikaciją Lietuvoje. Papildžius bibliotekos dokumentus privačiomis kolekcijomis iš būtent naujausių rinkimų Lietuvoje pastarąjį dešimtmetį, mes galėjome pamatyti ir visą bendrą vaizdą šitų 30-mečių, kaip būtent keitėsi politinė komunikacija, dizainas, politikų įvaizdis, na ir idėjos, kaip jos atsikartoja galbūt šiandieną arba kas atsiranda mūsų gyvenime naujo. Pirmoji parodos dalis yra skirta būtent pirmajam dešimtmečiui, tai yra tie laukiniai 90-ieji ir čia galime pamatyti, kuo pasižymėjo šis politinis laikotarpis. Na tai pati 90-ųjų pradžia, 92-ųjų metų rinkimai, mes galime pastebėti, kokio pobūdžio lankstinukai tai yra. Na, iš esmės jie yra gana nespalvingi, daugeliu atveju atrodo apskritai ne kaip politinė reklama, o kaip, na, tokia savadarbė agitacija. Čia galima sakyti, kad būtent atspindi sąjūdžio laikais prasidėjusią agitacinės medžiagos gamybą, kuri yra dar gana chaotiška, neturi ypatingų dizaino sprendimų, vienuose lankstinukuose ji yra pažymima kaip politinė reklama, kitose ne, taigi irgi griežto reglamentavimo akivaizdu vis dar galime pastebėti, kad nėra. Kaip ir minėjau, dizainas neypatingas ir spalvų ne per daugiausiai, galėtume išskirti nebent 92-ųjų šį lankstinuką Lietuvos demokratinės darbo partijos, kuri laimėjo rinkimus, kaip matome, yra šiek tiek didesnė spalvų gama, tačiau iš esmės dizainas tuo metu dar buvo neypatingas. Tuo metu tai yra ideologinės kovos ir ideologinio susipriešinimo laikas, mes matome konkurenciją tarp Lietuvos demokratinės darbo partijos, kuri siekia tam tikro susitaikymo, galima sakyti, tuo metu politikoje ir sąjūdžio koalicijos, kuri būtent ragina atsikratyti tos sovietinės patirties, tai be abejonės tai išryškina tam tikrus ir pagrindinius ideologinės konkurencijos motyvus. Taip pat reikia pasakyti, kad ankstyvųjų 90-ųjų metų reklamoje didelis dėmesys yra skiriamas būtent politiniam oponentui. Tai yra skatinama oponentą pavaizduoti kažkaip karikatūriškai, dažnai išryškinant jo neigiamus aspektus ir ne tik bandant save pateikti iš tos gerosios, arba ypač susitelkiant į savo kandidatūrą. Ne. Vėliau mes matome, šiek tiek viskas keičiasi, ateina 96-ieji ir demokratijos ir laisvės paragavusi Lietuva jau pradeda naudotis ir tobulesnių
rinkiminiu dizainu, atsiranda daugiau spalvų. Pagal dizainą ir maketavimą tai yra jau tobulesnio pobūdžio lankstinukai, kuriuos sunku pavadinti sąjūdinė agitacija. Čia jau yra tikra politinė reklama. Su įvaizdžio pokyčiais taip pat ateina ir kandidato kitoks pateikimas. Tai yra būtent bandoma pateikti ir kandidato asmeninės savybės, ne tik tam tikras politinės idėjas, tačiau tiesiog patį kandidatą pavaizduoti kaip kuo arčiau esantį žmogaus, turinčio tam tikrus hobius, užsiemimus, kurie tiesiog priartina jį patį prie rinkėjų. Kas atsiranda naujo idėjose, tai yra būtent nuslinkus tiem pirmiesiam valstybės kūrimosi metam, jau yra kalbama apie socialinę politiką, atskirties problemas, taip pat ypač 90-ųjų kontekste labai daug kalbama ir tarkim apie tokį klausimą kaip alkoholio žala, alkoholio vartojimo problematika, kuri aktuali bus ir po keletos dešimtmečių, kaip pakalbėsim ir vėliau, galime pastebėti ir tam tikrą kandidatų diskusiją tuo metu prasidėjusi dėl Lietuvos stojimo į tarptautinės organizacijas. Tai yra NATO, Europos Sąjungoje, kažkas yra už, kažkas yra prieš, kažkas bando ieškoti tarpinio varianto. Tai yra 90-osius metus atspindintis politiniai motyvai. Dar vienas dalykas susijęs su lankstinukų aktualumu yra tai, kad nepaisant tam tikrų politinių naujovių arba tai, kaip žmonės dažnai neigiamai reaguoja lankstinukus, spausdinta politinė medžiaga, jinai išlieka pati populiariausia komunikacijos priemonė, kurią iki šiol naudojasi tiek didžiosios partijos, tiek ir mažesnį biudžetą turintis kandidatai. Ir kaip matome, nuo pat 90-ųjų tie politiniai lankstinukai yra tam tikri liudininkai, kaip keičiasi idėjos, įvaizdis, arba tam tikras politinio dizaino kūrimas, galima sakyti. Antrasis mūsų parodos periodas yra kaip susijęs su mūsų antruoju nepriklausomybės dešimtmečiu ir demokratijos vystymusi. Be abejonės visų pirma reikia atkreipti dėmesį į Valdo Adamkaus prezidentavimą ir jo išrinkimą. Jis, galima sakyti, atneša naują politinę madą į Lietuvą, kuri susijusi būtent su ypatingu pačio savęs, tai yra kandidato pateikimu. Mes matom tobulėjančius jau solidžius rinkiminius leidinius, gražias nuotraukas, tobulesnį dizainą ir būtent Valdo Adamkaus politinio valdymo laikotarpiu iš esmės išryškėja tokios politinės technikos, kuriomis yra atsisakoma anksčiau vienaip ar kitaip vyravusios oponentų kritikos. Iš esmės oponentai yra tiesiog ignoruojami, galima sakyti, būtent stengiantis visada pateikti tą savo tokį teigiamą įvaizdį. Kitas dalykas susijęs su šiuo laikotarpiu, į kurį visada yra būtina atkreipti dėmesį, be abejonės vykstant integracijai į tarptautinės organizacijas ir blėstant tiem klausimam, yra žymiai labiau susikoncentruojama konkrečiai į socialinių skirtumų sprendimą ir, galim sakyti, tam tikros gerovės valstybės kūrimą, emigracijos problematiką. Iš esmės, socialinės problemos tampa absoliučiai dominuojančios, apie jas kalba visi ir kitiems klausimam labai mažai tenka vietos. Taip pat yra suprantamas toks dalykas, kad iš tikrųjų rinkėjai yra persusitinę politinę informaciją, jie neturi laiko skaityti, todėl tam tikri šūkiai, teiginiai, netgi tekstų apimtis lankstinukose trumpėja, mažėja, stengiamasi kuo geriau ir kuo gražiau pateikti kandidatą lankstinuke, padaryti jį kuo patrauklesnį ir taip visų pirma atkreipti rinkėjo dėmesį, ne pernelyg susikoncentruojant į tą, galima sakyti, politinį turinį. Todėl ir šūkiai paprastėja ir, kaip matome, yra konkreti orientacija į mažai skaitantį, momentiškai skaitantį rinkėją ir vyravusią socialinę problematiką per visą tą antrąjį mūsų nepriklausomybės dešimtmetį. Paskutinė, trečioji parodos dalis skirta būtent pastarųjų keletos rinkimų problematikai, kurių daugumą čia lankstinukų sudaro ir privačios kolekcijos egzemplioriai.
galime pasakyti, kad pastaruosius keletą metų, nors tam tikros temos kaip socialinė atskirtis, socialinė politika, be abejonės jos išlieka pagrindinės, tačiau taip pat atsiranda ir tam tikri nauji dalykai, o kai kurie netgi pasikartoja iš praeities. 2016 metais Lietuvos valstiečių žaliųjų sąjungos akcentuota darnios politikos programą, kur savotiškai buvo atliepiama į tas problemas, apie kurias buvo kalbama 96-aisiais, tai yra ta pati alkoholio vartojimo problematika, kas parodė, jog netgi tam tikros temos po 20 metų, jos vis yra linkusios sugrįžti ir naujai aktualizuotis, tai būtent rodo, kad na, ne tik su tam tikrais rinkimais temos atsiranda ir dingsta, tačiau jos taip pat reguliariai, kas kiek laiko ir sugrįžta į politinį gyvenimą. Kitas dalykas, kuo pasižymi paskutinių rinkimų komunikacija, tai be abejonės yra iš to metu valdančiųjų pusės vėl atgimusi 90-ųjų, ankstyvųjų 90-ųjų bandymas pateikti kažkaip labiau karikatūriškai savo oponentą, labiau nušviesti savo oponento trūkumus, ne tik stengiantis pateikti save gražiai ir teigiamai. Tai be abejonės yra ir galima atsakyti tam tikrų rinkiminių technikų sugrįžimas, kuriomis vėl yra iš naujo vadovavimas. Paskutiniųjų rinkimų kontekste 2020-aisiais norisi išskirti ir keletą lankstinukų, kurie yra susiję su naujai gimusiomis partijomis kaip Laisvės arba Nacionalinio susivienimo. Šitie lankstinukai ir šita politinė komunikacija iš esmės rodo apie, galima sakyti, tokią naują politinį laikotarpį Lietuvoje arba tam tikrą sąsają su ankstyvaisiais 90-aisiais, kuomet būtent buvo svarios tos ideologinės konkurencijos priežastis. Kaip jau minėjau, po 92-ųjų politinį komunikaciją viskas sprendėsi arba iš esmės vien diskutuojant apie socialinę politiką, arba stengiantis kažkaip konkuruoti dėl savo įvaizdžio pateikimo, būtent konkuruoti įvaizdžio pateikime. Čia mes turime variantus, kuomet atsiranda visiškai nauji šūkiai susiję ar tai su identiteto klausimais, pavyzdžiui, pakel galvą lietuvį, arba tokie šūkiai kaip norintiems džiaugtis Laisvės partijos. Tai be abejonės yra visiškai, na, galima sakyti, naujo pobūdžio politinis laikotarpis ir naujo pobūdžio politinė apeliacija į rinkėjus, ko iki šiol Lietuvoje nebuvo. Kaip žinia, ir politologai sutarė, kad Lietuvoje tas ideologinis balsavimas yra labai silpnas iki šiol, bet jau būtent šitų politinių tokių pavyzdžių, politinės komunikacijos atsiradimas jau lyg ir byloja, kad Lietuvoje bręsta ir tam tikro ideologinio balsavimo grupės. Tai yra ne tik tos, kuriom pagrindinis akcentas yra socialinės politikos klausimai, tačiau ir tam tikri identiteto klausimai arba saviraiškos klausimai, draudimų valstybėje problematika ir kiti dalykai, ką būtų galima apibūdinti kaip tokios post-tradicinės mums įprastos politikos bruožais. Ši paroda, kurią galėsite rasti mūsų virtualių pasakojimų, virtualių parodų tinklalapyje eparodos.map.lt, leis susipažinti išsamei su tuo, kaip kito politikų įvaizdis, jų idėjos ar politinė komunikacija per šiuos 30 metų.